Viskas tvarkoj, įrašas veikia. Ir šiandien mes patyrinėsime hipnozėje tavo astralinę projekciją, kuri buvo Ispanijoje atostogų metu. Taip? Taip. Tavo išėjimas buvo labai lengvas, natūralus, be jokių jėgos pastangų. Tu atsidūrei virš jūros ir regėjai šviesos ir tylos pulsaciją. Iš vandens pakilo vienaragis. Tarsi gilus vidinis ženklas šviesos pakopos pasiekimui. Tada tu panirai į gyvą ežero vandenį, jutai informacijos tekėjimą per kūną ir išgirdai vienos iš telepačių sirenos balsą. Ji tau sakė, nebijok šešėlių, jie tavo pačios. Ir tai tapo apsivalymo ir vidinio susitaikymo momentu. Taip pat tu stebėjai emocinį foną tavo vyro ir moters. Taip? Taip. Likai neutrali, nesitraukiai. Taip pat perėjai į UK erdves, padedamas sesės, jutai eterinį žemėlapį, klaidinančius adresus, taip pat memorialo vietą su meškučiu susijusiu su tavo sūnumi. Taip pat garažo erdvėje sąmoningai pasirinkai nesileisti į tamsą. Tai reiškia stiprią savikontrolę ir brendimo žymą. Tai čia viskas buvo vienoj projekcijoje labai daug, čia gal dabar klausytojai ir ne viskas supras, bet kai tu dabar pradėsim analizuoti, darysis viskas aiškiau. Tai gal pradėkime nuo tos pradžios tada tavo to išėjimo ir kai tu pamatėjai, atsidūrei virš vandens ir pamatėjai vienaragį. Taip, vienaragis tai man dažnai rodo tą tokį lygį, kai aš tarsi kaip gylis ar ne, kažkaip pasąmoniai, tą tokią švarumą ir tyrumą. Ir ne pirmą kartą jis man pasirodo. Tai aš suprantu, jis mano kaip totemas, kuris kaip ir mano dalis padeda projekcijų metu. Kai aš jį matau, tai aš žinau, kad tikrai bus toj projekcijai gylis. Tai jis tave kaip pasitinka ir kaip lydi ir gal pastiprina netgi. Aš dabar jį matau, jisai toks su žvaigždutėm, jisai toks permatomas. Ir jis kažkaip susilieja, kažkaip netgi jaučiu, kaip aš susilieju su to vienaragiu. Tos kaip tampame vienis. Gal aš įgaunu to vienaragio netgi formą, toks jausmas. Ir savybės turbūt. Greičiausiai. Labai magiškas jis man. Aha, o tai dabar, kai sakai, kad tu netgi įgauni jo formą, ar tu matai taip save dabar iš šalies žiūrint, kad tu su juo susilieji? Taip. Ir tada tu panirai į vandenį, taip, į tamsų vandenį, bet tu išgirdai telepatės balsą. Taip. Nebijok šešėlių, jie tavo pačios. Ar tai įdomu, ar tai buvo tikrai telepatės balsas, jos žinutė tau, ji ten buvo toje projekcijoje? Ar tai buvo labiau tau toks kaip pažįstamas balsas, bet tavo pasąmonės balsas gal? Čia įdomiai paklausei. Nes kaip aš dažnai būnu projekcijose, man būna pasąmonė kalba su manim per dainas. Tose dainose yra tie žodžiai, ką jie nori man pasakyti. Tai reiškia, kad jie gali per įvairius kanalus kalbėti. Įvairiais balsais.
Supranti kaip, aš suprantu, kad kiekvienas iš mūsų yra kaip ir mūsų dalis, kad ir va ta telepatė Sirena, kaip ir mano dalis, supranti, bet jos pavidalu. Tai aš dabar nežinau, kaip pasakyti, ar čia tikrai mano pasąmonė, ar tikrai ta telepatė, nes atrodo ir tas man rezonuoja, žinai. Gerai, aš tada tiksliai paklausiu, ar tai yra telepatė Sirena 321? Taip, Gerai. Gerai, tada žiūrėkim tiesiog toliau, kas įvyko, kai tu panirai po vandeniu. aš atsidūriau kitoje erdvėje. Tai čia perėjimas? Čia perimas tiesiog, gal supranti, kas nebijok savo šešėlių, nes į vandenį nerti iš tikrųjų irgi, kaip atrodo, astraliniai kūnai, kaip ir iššūkis, ane? Toks kaip balsas, tu susidurk su savo šešėlis, tai yra savo baimė. Tai kažkas nepažinto, ne kaip mums, tarkim, nerti į vandenį ir tuo pačiu ir susitikti su tuo gyliu, mums yra toks kaip nepažintas. Taip, tai čia toks kaip padrąsinimas. Nebijok susidurti su savo šešėlis, tai vadinasi su savo baimėmis, kad nirk į gylį, o ten rasi kažkokią tai žinutę. Aha, ir ar tu radai ten kokią žinutę panirusią? Kas ten dar vyksta? Ar tai labiau kaip... Tai aš tada išlindau kažkaip ir atsiradau tuose namuose, kur aš ieškojau. Kažko aš ieškojau, man rodo. Kaip atrodo, supranti, aš panyru, atsirandu kitoj erdvėj ir matau tuos namus. Ne, aš pradžiai tarsi sutinku savo sesę, ne, kuri perduoda žinutę, kad man kažkaip dabar sesuo pasirodo, kad turiu perduoti kažkokią tai žinią. Jinai kaip tarpininkė, supranti, tarsi, kuri padeda, nurodo kryptį. Įdomi Aš tą labai. kryptį turiu pati surasti. Ir aš tada kilau, aš atsimenu, kaip įdomiai, tarsi aš po vandeniu į gylį kylu, atsirandu erdvėj ir tada iš tos erdvės aš vėl kylu į viršų, bet aš esu jau kitoj erdvėj. Tarsi po vandeniu, bet kitoj erdvėj. Nu taip, ten įdomiai viskas vyksta. Ir kokią žinutę tu kam turi perduoti? Ar tu čia savo pati turi tą žinutę perduoti? Ar kažkam kitam? Manau, kad čia man pačiai kažkaip toks jausmas, kad aš pati savo turiu perduoti žinutę. O sau tai dabartiniai sau, ar tai yra tu iš kitos paralelės ar dimensijos? Aš iš kitos paralelės. Aha, tai gal keliaujam į tą kitą paralelę ir pažiūrėkime, kas ten vyksta ir ką tu ten turi perduoti. Ar tu ten prisimeni kokius momentus? Aš dabar truputėlį noriu suprasti, aš jau matau tą garažą, tą metalinį aš jau matau, bet dar prieš man kabina tas matymas, vaizdas, tie meškučiai pastatyti prie mano vaiko mokyklos su žvakute. Aha, gerai, einam, keliaujam į tą vietą. Aha, ir kas ten per vieta yra, kodėl tau ten ją parodė? Žinai, dėl ko dabar man viskas atrodo rezonuoja, nes mano vaikas pakeitė mokyklą, nes tai parodė seną mokyklą, į kurią jis ėjo. Ir kad jam iš tikrųjų net nelabai patiko,
ta mokykla. Mhm. Bet toks jausmas, kad čia jisai tarsi jo prisiminimas čia susijęs su mano vaiku. Tas meškutis, ane, tos gėlytės. Mhm. Tarsi jis tai priema kaip patirtį, bet jo siela jau evoliucionuojasi kitur, kitoj vietoj. Mhm. Toks kaip atmintis, likusi tiktais atmintis. Mhm. O tą atmintį ar reikia kažkaip transformuoti, ar taip turi ir būti? Nu, jam ten iš tikrųjų nelabai buvo gerai, tai aš manau, kad reikėtų transformuoti. Aha, Nes tai gal reikia ten kažkokia jo energija gal yra likusi, ar kažką reikia gal sutvarkyti? jo, tu kai pasakei energija likusi, tai toks jausmas, kad taip likusi. Mhm. O tai gal reikia tavo sūnų dabar pakviesti ir kad jisai pats transformuotų ir susigrąžintų, kas yra jo ir kol kas neturi, kad tiesiog transformuotųsi į baltą šviesą. Jo, jisai atėjo. Kažkaip transformuojasi, tas kažkaip gėles patraukia, sako, čia, sako, nereikia jau. Mhm. Tas žvakės užpučia. Mhm. Sako, čia kažkokia kaip laidojimas kažkoks toks. Nu, taip įdomiai kažkaip labai, Mhm. irgi galvoju, kaip kažkokia netektis, Mhm. bet jisai išėjo į gerą vietą, kur jam geriau ir dabar ten, kas liko, tiesiog išvalo tą visą lauką, informacinį, emocinį, kokie tie laukai bėra, visą jo patirtį, jis ten viską gali susitvarkyti toje Ta vietoje. meškutį kažkaip atrodo susigėrė visa ta jo energija, jis paima tą meškutį, jis išpurto, nes jis toks rudas, grinai rudas, jis purto tą meškutį Mhm. ir iš to meškučio dabar tokia kaip, viena tokia kaip dūmai, bet tie dūmai jisai transformuoja, keičiasi, žinai, jo energija tokia kaip išviesę, tokia kaip garai, supranti. Ir kai jisai tą meškutį kažkaip tarsi purto, jisai šviesėja, jisai dabar žinok baltas tas meškutis. Aš taip ir galvojau, kad jau sakysi, kai tas baltas taps. Mhm. Mhm. Kaip įdomiai, tas meškutis kažkaip irgi susijęs su jo totemu. Mhm. Žadėjau klausti, kaip susijęs tas meškutis su juo ir atsakei. Mhm. Totemas jo. Nors Meška. aš klausiau vaiko, sakau, koks tau gyvūnas, nes iš tikrųjų, kaip sako, reikia atpažinti, koks yra tavo totemas, labai yra svarbu klausti vaikų, nes vaikai yra atviriausi tiem gyvūnam, žinai. Mhm. Tai mano vaikas yra, sako, jo mėgstamiausias gyvūnas yra jaguar. Mhm. Bet eterinė erdvė yra meškutis. Tai gal jų daugiau yra? Taip, jų yra ir power animal, žinai, galios, ir spirit animal, ir vedliai jų pilna. Gal po kol kas dabar jis prisimena jaguarą. Jo, bet va meškutis jo eterinis kažkoks kitas. Tai, aha, Astralinis. Mhm. Tai jis tą meškutį gali, jo tas totemas pas jį ateiti, dabar ne kaip žaiblo pavidalu, o tikruoju savo Jau pavidalu. ir pamačiau, žinok. Kai tu pasakei, tai jisai toks baltas, grinai baltas. Mhm. Poliarinis. Polerinis, taip. Dabar žinosiu, ką vaikui dovanų nupirkti. Gimtadienio proga. Aha. Sužadinti atmintį jo. Mhm. Gera idėja. Labai gerai, tai jis gali su juo, su savo totemu susijungti, apsikeisti energijom, informaciją. Mhm. Jis eina į tą savo totemą, žinai, Mhm. pavirsta jo kažkaip susilieja su juo. Mhm. Šypsosi, sako, kaip gera man dabar. Mhm. Tai vat ir su tuo totemu į naują mokyklą, į naują erdvę, tegul ir pereina, vat ir nepalieka ten nieko. Mhm. Mhm. Šaunu. Visiškai tegul išvalo tą erdvę, tą senąją.
Šaunu. Jo. Gerai. Gerai, kaip fainiai. Tai dabar toliau, ar ne, tau kažkokią žinutę sau reikia perduoti, kaip sakėm, kažkokioj paraleliai. Mhm. Tai Tai aš bandykim. kažkaip daėjau iki to metalinio ir kažkaip sustojau. Iki metalinio garažo? Jo, tada kai daėjau iki metalinio garažo projekcijos metu Aha. ir aš kažkaip pabūgau ten eiti ir mane Nu, bet grąžino. kaip tai įdomiai rodo, ar ne? Mhm. Nu, einam žiūrėti, kas ten vyko tame metaliniam garaže. Ar tai yra tiesiog metafora, ar tai yra kažkas. Ir kas Jeigu- svarbiausia, kad aš sutikau prie to metalinio garažo vėl savo sesę. Mhm. Ir tai buvo, kaip įrodymas, kad aš pagaliau radau, nes aš ten klajojau tarp tų 5 aukščių namų. Ir tada jinai toks kaip gidas tarsi parodė, žinai, kad va Kur, čia. ar ne? Mhm. Man dabar toks šiurpukai tokie eina, žinai, aš irgi mano tos paskutinės projekcijos tarp tų daugiau aukščių namų ir nieko gero. Jo. Jau tau dabar į garažą nuvedam iš viso. Nežinau, ką aš ten rasiu, tiesiog galbūt reikėtų sukaupt drąsą, žinok, Mhm. ir pažiūrėti, kas tam garaže. Tai manau, kad jau pasąmonė tave, jeigu atvedi, tai jaučia, kad esi pasiruošusi atverti tas duris. Ir galbūt pamatyti kokią reinkarnaciją savo, ar tai paraleliniam aš yra kažkokia tai bėda nutikusi ir reikia pagalbos. Tai tiesiog atverk tas duris. Kaip įdomu, aš supranti, nes man pasąmonė bandė duoti visokius įvairius signalus, nes aš dar sapnavau apie skeletus ir kur buvo išgraviruoti egiptietiški tie hieroglifai. Ir aš dabar, kai įeinu, garažas, ane, tamsu juoda, bet aš uždegu šviesą. Uždegu, aš tiesiog apšviečiu šviesą ir matau dabar, žinok, tie vat skeletai. Ir matau 2 skeletai, nes tam sapne irgi buvo 2 skeletai, vyro ir moters. Ir jie, supranti, kaip įdomiai kaulai išgraviruoti egiptietiškais raštais. Čia dabar. Aš nežinau. Tiesiog aš tai matau. Suprantu, tai čia jau kažkas, kažkokie ženklai yra. Ir dabar kas tie kaulai, ar tu gali nuskaityti informaciją, ar vienas iš tų skeletų esi tu? Taip, nes man dabar atrodo, čia kita paralelė, ta prasme praeities kažkokia tai. Bet ne tavo konkreti reinkarnacija, o tavo paralelinis tu? O kaip tu supranti paralelinis tu? Tarkim, pavyzdžiui, dabar aš esu čia, aš Saulė esu čia, bet šiuo metu dar yra kitos Žemės dimensijos, egzistencijos ir kitos paralelės, ir yra aš, kitos Saulės, kurios irgi Taip, yra kitoje paralelėje. Aš truputėlį tau kitaip pasakysiu. Tai yra kažkoks tai, gal paralelinė reinkarnacijos vieta, gal aš taip galėčiau pavadinti. Tarsi aš dar egzistuoju, bet aš egzistuoju toj erdvėj kaip energija, bet dar vis egzistuojanti. Gerai. Tai kas ten dabar nutiko? Arba tuos ženklus bandyk skaityti, kaip jie susiję su tuo Egiptu, arba žiūrėk, kas ten nutiko. Aš matau ritualai kažkokie, žinok, vykdomi. O jie vykdomi tame garaže, ar jie vykdomi Egipte kažkur? Tai tas garažas čia toksai kaip pereinamasis tarsi kažkoks tai rūsys, ne? Tam rūsy yra dar tie kaulai likę. Kaip Egipte, kažkokia tai kaip speciali vieta. Aha. Ir toks jausmas, kad dabar aš matau reinkarnaciją, ne? Ir toj reinkarnacijoje kažkaip daugelis vaikšto su tokiom kaip įdomiom tatuiruotėm. Kažkokie tai piešiniai ant kūno, aš matau kažkokie tai simboliai.
Ar tai yra kažkoks kultas, kažkokia tai bendruomenė, Mhm. religinė, ar tai dvasinė, ar kažkokia tai, žodžiu, kaip kultas, kad būna? Jo, kažkoks kultas, žmonės išsipaišė Mhm. visokiais įvairiais tais raštais Mhm. ir matau, žinok, piramidės rodo. Kažkokie portalai kažkaip tarsi įeina į tą pačią piramidę, čia kažkaip lyg ir piramidėj, pačioj toj piramidėj kažkas. Bet giliai Mhm. po apačia, supranti? Požemiuose. Požemiuose ten kažkokios yra jungtis. Kažkokie tai tuneliai tarsi. Aha. Ir aš taip matau, supranti, kai yra ant odos išpaišyti tie simboliai, kažkaip čia jau eteriškai tuos kaulus tie simboliai kažkaip susigeria. O kas juos išraižė? Pavyzdžiui, pasižiūrėk savo tas tatuiruotes, kas jas išraižo, ar tai yra priesaika, kažkokie kontrakto sudarimai, kad tu įeini į tą kultą, tarkim. Įšventinimas kažkoks tai. Aha, žadėjau sakyti krikštynas, galvoju, kaip vadinasi tas žodis krikštynas. Įšventinimas, bet kažkaip netgi susijęs su tuo saulės garbinimu, man rodo, kažkaip susiję labai su tom surišta piramidėm ir saulės garbinimu kažkokiu tai. Aha, o dabar čia tas saulės, jų tas dievas Ra? Taip, Aha. būtent man tas žodis jau skambėjo, žinok, prieš tai kol tu nepasakei taip. Aš irgi dar prieš tai žadėjau jau klausyti, tai čia su kokiai dievybei dabar jie čia paklūsta. Yra. Gerai, pasižiūrėk į save iš šalies, ką tu veikiai, kas tu buvai tame kulte. Jo, aš tik taip įdomiai atrodo, tokia kaip su ragais būčiau. Tokia Ar kaip jie, ant galvos ragai tokie uždėti, tokie ar čia papuošimas yra toks, kaip... aksesuaras, aha, kažkoks toks. O ant tų ragų tas saulės simbolis. Bet žinai, tie vat išraižymai tų simbolių, atrodo, taip įsigeria į odą, čia jau kažkaip, kaip net neišraižyta, bet kaip išpjaustyta, nu, nemoku pasakyti, kad į kraują jau su krauju susiję. Nu, tai man jau kaip kontraktas koksai toksai per odą, per kraują, per DNR, žinai, kaip atrodo jau kraupiai. Jo. O kas tas tatuiruotes daro? Tas tatuiruotė, man žinau, kažkaip netgi labai spaudžia, labai negera daros. Štai Tikrai tą žodžio nuo prasme magijos. sakau. Per širdį labai, žinok, kabina. Labai širdis tabalotis pradėjo, žinok. Nu, matai, tu labai rimtą informaciją užkabinai, dabar susijusi su labai stipria magija, pasikviesk stiprius magus šviesus tavo pagalbą dabar. Per širdį kaip dėjo, žinok, toks gūsis. Tabaluojas, oi, rankos dreba. Palauk. Labai čia kabino mane. Nenori, kad tu kapstytumės toliau. Oje, tu. Da, taip, žinok, blogai nėra buvę. Palauk. Aha. Gerai, iškviečiu šviesius magus. Aha, ir dabar paprašyk pagalbos, kad jie apsuptų tave su šita maginė šviesąja apsauga. Gal tu išjauti to kažkurio savo kūno dabar tą blogį, tą pykinimą, nežinau, kaip jis jaučiasi. Gal tu tą išjauti dabar? Manęs nepykina, man tiesiog per širdį varo. Aha, bet gal vis tiek tu išjauti dabar tą kūną, kuris buvo ištatuiruotas. Jo, jisai Gal visas susitapatinai Mhm. ir nuskaitai vat informaciją. Mhm. Tai tu atsitrauk tada nuo jo ir tada tiesiog analizuokime, kas ten takus. Aukojimai vyksta.
Aukojimai tai ne gyvūnų, tai žmonių. Ne, čia toks jausmas, kad mane pačią aukoja, kai išraižo. Ai, tave aukoja? Ir aš sutinku savo noru. Oho. Išplėšė širdį, žinok. Va dėl ko tu pajutai širdies tabalavimą. Taip. O tai palauk, tai čia kaip jie užverbavo, kad ateitum į kultą, o paskui dar ir užverbavo taip, kad tu savo norą atiduotum savo, paukotum save. Taip. Eina tau. Tam dievui yra. Dėl galios. Ir kažkoks dar vyras kažkieno irgi kaulai buvo, ar ne? Jūs ten dviese buvote paukoti vienu metu? Taip. Turėjo būti yin ir yang, moteris vyras. Eina savo. O kaip jie tave ten užverbavo iš viso? Ar tu ten gimei gal net toj bendruomenėje? Spąstai kažkaip tarsi įtraukė mane kažkaip į tą kultą. Aš jau moteris, čia kaip jauna, gal 18 metų, turi būti būtinai nekalta. Ir ruošiamasi tam procesui kažkaip tais labai ilgai. Mano sutikimu kažkaip į mainus kažkokie tai galios mainai, kažkokie ilgamžiškumo, kažkokie tai pažadai tarsi. Amžinybė, pažadai amžinybės. O Jėzus. Praplautos smegenys. O dabar kai vyko ta egzekucija, gal pavadinkim, ar ne, ištraukė širdį, kur ta širdis nuėjo? Kas ją paėmė, ar suvalgė, ar užkonservavo kažkur? Aš reptus matau, suvalgė. Kaip šykštam. Ir ten požemiuose ir liko kaulai, ar ne? Gerai, tai tau dabar reikia susitvarkyti visą šitą situaciją. Ar tu nori dar kažkokią informaciją panagrinėti, kažką sužinoti? Aš ką pamačiau, man užtenka, aš noriu viską susigrąžinti. Tai kas mano. Gerai. Dabar paprašyk ir savo pasąmonės, ir šviesiųjų magų taip pat, ir absoliuto pagalbos dabar apšviesti visą šitą situaciją, visą šitą reinkarnaciją ir viską tiesiog pagal absoliutą, pagal pačius aukščiausius dėsnius sutvarkyti viską, nes tai yra ten labai daug magijos jaučiasi, be galo daug. Ir tos tatuiruotės, ir širdis, ir aukojimai, ir kontraktai, visko ten labai daug manipulacijos. Tiesiog savo pasąmonės vedama ir su pagalbininkais susitvarkyk visą tą situaciją. Taip, aš aišku naikinu visus tos kontraktus, atsijungiu nuo to dievybės Tora, atsijungiu nuo tų reptų šlykštynių tų. Naikinu tas tatuiruotės, naikinu. Aš netgi tos kaulus ištraukiu iš to rūsės savo ir to jaunuolio. Tiesiog į šviesą iškeliu. Absoliutas apšviečia, kažkaip regresuoju tą įvykį visą, kad to neįvyko, kad mes ten nepatenkom. Neįtraukė jūsų, jūs supratote klastą, ar kažkas jums intuicija pakuždėjo, kad čia kažkas ne taip yra, jūs ten neinate, nepatenkate? Nutraukiu visas manipulacijas, visas magijas. Kažkokį debesį pamačiau. Nuo to viso agregoro net atsijungti. Nusiimu tos ragus, kur mačiau, viską regresuoju tiesiog. Viską regresuoju, kad gal ir tiesiog viską su plazminė ugnimi, tiesiog viską degink. Visą tą piramidę aš išdeginu.
Visus tos požymius išdegink piramidę, absoliučiai visus kontraktus, susigrąžink širdį. Va, širdį susigrąžinu, išlupta. Susigydys absoliučia šviesa ir meilė ir harmonija ir energija. Išnešk tą širdį į šviesą vietą. Visą save ten paimk save ir jaunuolį, viską išnešk, visą informaciją, visą energetiką, visus atskilusius sielos fragmentus susikvieskite. Daug geriau jau. Ir apsižiūrėk labai labai gerai, ar viskas yra padaryta. Viskas jau kaip ir padaryta, dabar daug geriau. Gerai, paklausk pasąmonės, ar dabar viską atlikai teisingai, ar gali išeiti iš šito vaizdo. Galiu išeiti. Saugiai. Gerai, ar pasąmonė tau dar nori kažką perduoti, kokią žinutę su šituo įvykiu susijus? Kažką. Manau, pasąmonė, sako, drąsi tu, kažkaip po truputėlį rengia tam, bet sako, tu išdrįsai pažiūrėti, žinai. Drąsi, sako, tu drąsi aš. Super. Gerai, fainai tada. Gerai, ar dar toje projekcijoje tada buvo, ar mes jau dabar viską peržiūrėm? Čia ir buvo tas šešėlis, tas nerimas į vandenį, kad susitikti su šešėliu. Būtent taip. Ir tada vedė su visais šešėlis ir susitikom, žiūrėk, nuo sūnaus iki. Gerai, o dar žiūrėk, va tave kaip sesuo ar nepasitiko, ar čia nebuvo, kad jį irgi toje reinkarnacijoje kažkaip dalyvavo, ar nereikėjo jai pagalbos? Ar čia buvo tiesiog jį kaip vedlė, kaip guidance, kad parodė kryptį? Kaip guidance labiau. Supratau. Tai čia visi tavo tokie artimųjų ratas, artimi žmonės, kad ir telepatijos Irena, ar ne, vis tiek yra jau kaip tavo komandos narė, irgi galima sakyti. Tai tada viskas su ta projekcija aišku. Viską sužinojai dabar, ar ne? Taip. Gerai, tada saugiai atsijung nuo jos.